kiek kainuoja 30 minučių Vilniaus viešojo transporto bilietas? Nepilna eurą. Kiek Vilniuje yra seniūnijų? 22 berods. Prieš kiek metų Vilniaus rytas paskutinį kartą tapo LKL čempionais? Turbūt kokie 2010 gal. Kuris tiltas per Nerį vienintelis buvo pastatytas 21 amžiuje? Mindaugo. Koks LDK didysis kunigaikštis 1579 metais Vilniuje leido įkurti universitetą? Steponas Batoras. Ką ant pečių nešasi šventas Kristoforas Vilniaus miesto herbe? Kryžių turbūt. Aš lauksiu prie Vilniaus, prie pasakų miesto. Koks poetas parašė taip prasidedantį eilėraštį? Dainą puikiai žinau, autorius teksto nežinau, gal... Žalkos Sigitas Geda, gal nežinau. Kaip vadinasi buvusių Vilniaus geležinkelininkų rūmų vietoje dabar veikiantis muzikos klubas ir kultūrinė erdvė? Kablys. Kokioje Vilniaus gatvėje veikia Vilniaus miesto muziejus? O, geras. Nežinau šito. Koks rašytojas parašė knygą Vilniaus pokeris? Knygą tikrai žinau. Ir autorių žinau. Pagalvoti reikėtų ilgiau, bet tikrai žinau ir knygą ir autorių. Kokiame Vilniaus rajone yra Bernardinų kapinės? Nu, čia tikrai neiš naujųjų kapinių. Neiš tų, kurias aš žinau. Turėtų būti vis tiek kažkur senamiestė, manau. Arčiau senamiesčių. Kur tiksliau? Nu, tai šalia Bernardinų kažkur tai matyt. Reiškia, kompleksu. Turbūt taip. Kiek žvakučių buvo ant šių metų Vilniaus kalėdų eglės? Nu, 700 turbūt, ne su jubilėjus susiję. Turim keletą vaizdinių klausimų. Šis žmogus buvo Vilniaus meru prieš Artūrą Zuoką ir Remigijų Šimašių. Ar žinot, kas jis? Veidas matytas, bet pavardės aš dabar neatsimenu, ar Alekna, ne Alekna, ne. Braukiu dabar į kažkurią pusę, turit geltoną tiltą. Taip, taip, matom. Per kokią Vilniaus gatvę yra nutiestas kaklaraiščių? Per aplinkelį, prieš aplinkelio. Kokią? Nu, vakarinis turbūt laikomas, nuo autostrados į Kauną, į autostradą į Ukmergę. Kieno tai paminklas? Nežinau, nemeluosiu. Nežinau. Viskas? Ačiū, dabar bus arba klausimai ir po to atsiseks ar klausimai. Dangoraižiai ar senamestis? Na, tarkim, dangoraižiai. Vilnius ar Jonava? Vilnius. Vilniaus Žalgiris ar Vilniaus Rytas? Sudėtingas klausimas. Vilniaus Žalgiris vis tik tai. Daržovės ar mėsa? Žiūrint, kokia situacija, kadangi man gydytojai yra sakę, kad aš turiu tokią kraujo grupę, kad man mėsa privaloma, tai mėsa tada. Jungtinės Amerikos valstijos ar Didžioji Britanija? Jungtinės Amerikos valstijos. Todėl, kad tai yra vakarų pasaulio, civilizuoto pasaulio aiškumas, todėl, kad tai yra principai, tai yra vertybės. Tai yra tam tikra nenukrypstama linija. Aišku, atsitinka visko. Kaip sakant, kiekvienoj gyrybėj yra ir dozė blogumo. O
Didžioji Britanija, ne vakarų pasaulis? Ne, vakarų pasaulis tvarkoj, bet jis tokios rolės dėja nevaidina, neturi tam nei galimybių, nei finansinių išteklių, nei nieko. Čia užtenka paimti NATO, tarkim, biudžetą ir palyginti ir tada supranti, kas yra NATO ir kas yra, kur yra esmė. Neris ar Vilnia? Abi brangios, abi labai gražios upės, gražiais pavadinimais. Nu, nežinau net ką pasakyti. Nu, tebūnė Neris vis tik. Automobilis ar paspirtukas? Ai, labai sudėtingas klausimas. Priklausoma nuo situacijos. Na, vasara paspirtukas okei. Okay. Priklausomai dar ir nuo amžiaus, be abejo, fizinių savybių ir visko. Na, žiemą paspirtukas yra ne visai panaudotinas, tai manyčiau, kad šiaip abu reikalingi, bet jeigu jau reikia rinktis, tai šiais laikais geriausia būtų elektromobilis. Auginti šunį ar ką? Šunį. Jo akis panašaus į žmogaus ir jisai... jo galima bendrauti. Aš turėjau ir biglį, ir vilkinį šunį, tą vadinamą vilkšunį. Tai va, turim galvoju, kad šuns reakcijos yra adekvatesnės. Jeigu tu su juo kažką geruoju kalbėsi, jis atitinkamai reaguoja. Katinas yra malonus, gyvūnas švelnus, viskas tvarkoja, bet jisai vaikšto vienas ir ten, kur nori ir kada nori. Tai su juo tokios bendrystės dėja nėra. Todėl, kai, jeigu reikia rinktis, tai tada šuo. Sekmadienį eiti į bažnyčią ar ilgiau pamiegoti? Koksai vertybinis pasirinkimas šitas pas jūs, sakyčiau, manyčiau, kad tai verta suderinti. Ir be abejo priklauso nuo tarkim, pažiūrų, nuo kaip stipriai, tarkim, tiki, arba kokia ta tikėjimo, tavo supratimas apie tikėjimą. Tai aš nežinau, nenorėčiau taip tiesmukai rinkti, sakyčiau, suderinti reikia abu dalykus. Landsbergis ar Brazauskas? O čia klausimas, kuris į kampą stato iš karto. Trečio varianto nėra, ne? Na, sakyčiau taip, už istorinę prasme, tam tikrą vaidmenį atliktą vis tik tai Landsbergis. LGBT eitynės ar baikerių paradas? Na, kadangi LGBT šiai dienai turi daugiau be abejo problemų negu baikeriai, sakyčiau, o aš visada stoju į silpnesnio pusę arba labiau, sakykim, skriaudžiamo pusę, tai LGBT eitynės. Ar esate dalyvavęs muštynėse? Manau, kiekvienas normalus vyriokas yra dalyvavęs, tai, kaip sakant, bent jau tikrai nesitraukiu niekada, jeigu labai jau reikia, bet manau, kad geriau vis tik tai vengti ir manau, kad yra tam tikras būdas, naudojant kalbą, rasti kompromisą ir neprieiti prie muštynių. Ar klausotės lietuviškos muzikos? Taip, be abejo. Klausiausi, man patinka, mano muzikinis skonis yra labai platus, nuo operos ir klasikinės muzikos iki visiško metalo ir lietuviška muzika ten irgi yra. Ką iš metalo preferuojat? Metallica. Pagal pavadinimą. Pop metalas? Gerai, pop metalas, melodingas, sakysim, melodingas rokas. Reiškia, jeigu taip kalbant apie tavo tai rokinę pusę, tai man patinka vis tik tai rokas, kuriame yra, kaip sakant, konkreti melodija. Ritmas galbūt, reiškia, tarkim, Rammsteinai man patinka taip pat dėl to, kad yra ritmas labai toks vokiškas, toks, reiškia, kaip mašinas. Nu, irgi geras dalykas. Bruzum ar Dimu Borgeriu klausot? Net tokiu neklausau. Ar rūšiuojate atliekas? Vienareikšmiškai, labai seniai, kai dar niekas Lietuvoj nerūšiavo. Pasisakau už tai, kad būtų pataisytas virtuvės baldų standartas, kad jame privalomai būtų po kreuklę tilptų 3 kibirėliai. Esu aiškiai suvokiantis, kaip reikėtų pertvarkyti atliekų tvarkymo sistemą, pavyzdžiui, Vilniuje, tai padaryti, kad padidėtų žiediškumas, perdirbimas ir svarbiausia, tai kainuotų pigiau žmonėm. Tai šios ryties specialistas tikrai esu ir galiu paaiškinti, kaip tai padaryti. Ar mokykloje turėjote pravardę? Ne, pravardės neturėjau niekada. Bent jau man nėra žinoma, į mane pravardę niekas nesikreipdavo, kreipdavosi pakraipydami vardą, tarkim, Remis, Remė, Remyga.
Tai tokių dalykų būdavo, natūralu negali išvengti, kai užsiimi sportu, tarkim, aš rankinį žaidžiau jaunystėje, tai ten nėra kada šaukti per aikštę Remigijau, reiškia Remi ir viskas. Bet pravardės neturėjau, nelipo kažkodėl. Netgi pagal pavardę atrodo nesunku būtų priklijuoti kažką, bet neprilipo, neturėjau. Ar esate bandę žolės? O, klausimas. Sakysim taip, kadangi senais laikais būdavo taip, kad tu iš viso nesupranti, kas ten yra, ne? Tai nežinau. Ar esate baustas už kelių eismo taisyklių pažeidimą? Taip, esu. Pagrinde greitis. Pagrinde greitis, taip. Neteisinu savęs, turiu labai gerą pamoką Švedijoje, reiškia, kai viršėjau 6 km per valandą greitį ir nusistebėjau policininkui sustabdžiusiam, kad nu, klausyk, taigi 6 km per valandą. Ir gavau, reiškia, paaiškinimą, kad you should maintain your speed, reiškia, jūs turite stebėti. Tai va, bet, na, automobiliai šiuolaikiniai, aišku, jie yra labai, kaip sakyti, stiprus, jautrus, greiti, manevringi, tai netyčia paspaudžiu, žiūrėkiu, ir yra tas plus 10 ar ten plus 15. Tai taip, pagrinde už greitį esu baustas. Niekada už kažkokius tai piktybinius dalykus, nes manau, kad esu pakankamai ramus ir gyvenime, ir vairavime, subalansuotas. Ką manot apie tai, kad Vilniuje šilumai naudojamas mazutas? Manau, blogai. Tai yra grįžimas į tarybinius laikus, net ne į praeitį, o į gilę praeitį. Pasisakiau nuo pat šitos idėjos, reiškia, kaip pasakyt, pradžios svarstymo, kad mes naudosim. Aš iš dalies suprantu tą ekonominę pusę, suprantu, kad jeigu vietoj mazutų būtų dujos, tai būtų gerokai brangiau. Kitas dalykas, kadangi tai man yra labai artima tema, aš esu vienas iš tų, kurie su visa industrija ir kolegom išvarėm Gazpromo iš Lietuvos ir pakeitėm biokurų būtent dujas. Tai, na, kritikavau, kodėl mes Vilniuje, būtent Vilniuje, sostinėje, sugebėjom kelis metus vėluoti ir nesuspėti su visa Lietuva, nes šiai dienai Lietuvos visi miestai praktiškai 100% yra kūrenami biokūrų. Tai kodėl Vilnius pavėlavo, man nesuprantama. Iš principo vis tiek vertinu blogai, nes matant tą tamsų dumelį iš antro teco vieno iš kaminų rūkstantį, manau, kad sveikatos neprideda jisai čia. Ar nemanot, kad Vilniaus šilumos ūkiai reikėtų išnuomoti? Aš nežinau, kodėl jį reikėtų išnuomoti. Šiai dienai Vilniaus šilumos ūkis, mano supratimu, yra pakankamai subalansuotas. Svarbu jo yra neišdraskyti, nes centralizuotas šilumos tiekimas ir tie vamzdynai, tai yra iš tikrųjų didžiulis nacionalinis turtas, juos reikia prižiūrėti ir juos reikia pabaigti renovuoti, kad, kaip žmonės senais laikais sakydavo, kad virš, reiškia, žiemą žolė kažkur žaliuoja. Tai tų dalykų jau iš principo nėra šiai dienai, bet vis tiek toliau tą reikia daryti. O Vilniaus šilumos tinklai, kaip rodo praktika, puikiai sugeba bendradarbiauti ir su verslu, privačiu verslu. Tai yra privačios katilinės, kogeneracinės jėgainės, kurios gamina energiją ir tiekia, tarkim, skaidrių konkursų pagrindų, reiškia, ir panašiai. Tai aš manau, kad tikrai išnuomoti tų šilumos tinklų nereikia. Jie pakankamai stabiliai ir finansiškai gerai laikosi. Reikia tiesiog toliau tobulinti, bendradarbiauti, netgi įvedus ir VKJ, tai yra Igničio valdomą biokūro bloką balandžio mėnesį į apyvartą. Kitais metais jau turėsim apie 90% šilumos iš biokūro Vilniuje, bet vis tiek dar lieka apie 10% pikai tie vadinami šaltom dienom, kai mes juos dengiam iškastinių kūrų dujom. Tai reikia toliau žiūrėti, kad būtų saulės energija, perteklinė pramonės įmonių energija, akumuliacija kažkokia vyktų ir mes galėtume ateity šildytis 100% atsinaujančias energetikos ištekliais. Tame tarpe elektrą be abejo irgi reikia reformuoti taip elektros gamybos ir tiekimo sistemą, kad visas Vilnius, tarkim, kokiais 2030 metais nenaudotų nė lašelio iškastinio kūro šitam reikalui. Ir transporto taip pat.